クシーに拾われ寒き夜の街 Picked up by taxi in the cold night town 雪の根の芯に至りて過ぎ倒る雪の根の芯に至りて過ぎ倒る The sound of snow reached to its core The cedar tree falls down シスト木の昼夜を知らずネムの花 The flower of silk tree Not knowing when to die In daytime or nighttime五重の塔五層に雪の影重ね五重の塔五層に雪の影重ね A five-storied pagoda piled up five layers of snow shadowGaudo taxi, didmiesčio šalta naktis. Gaudo taxi, didmiesčio šalta naktis. Skverbėsi iki širdies sniego garsai, kedrai numirę. Skverbėsi iki širdies sniego garsai, kedrai numirę. Numirt nežino laiko, vidurdienį ar naktį, šilkmedžio žiedai.Numirt nežino laiko, vidurdienį ar naktį, šilkmedžio žiedai. Penki aukštai pagoda, penki sluoksniai sniego šešėlių. Penki aukštai pagoda, penki sluoksniai sniego šešėlių. And last one. Kogarashi o, kogarashi ga kamu, hankagai. Kogarashi o.木枯らしが噛む繁華街 The cold winter wind bites another wind on the busy street. Thank you. Šalti rudens vėjai ryja viens kitą, skubantis miestas. Šalti rudens vėjai ryja viens kitą, skubantis miestas.